Tiesa yra svarbu. Kur? Kur yra video apie Vadimą Zizą ir Romualdą Mačiulių? Netrukus jūs jį pamatysite. Na, atsakymas, kodėl jo nėra akivaizdus, jį pateikė patys prelegentai. Tu žinai ką, aš net asmeniškai, aš tam alkoholikui videoblogeriui, aš jam padovanosiu šitą knygą. Nes jis jam žiauriai reikia pagalbos. Jis turi tiek tarakonų galvoj, kad, nu, tai labai labai ja, svarbu jam padovanoti. Nustos gert perskaitęs. Nustos gert. Akivaizdu, kad jo nėra dėl to, kad aš užgėriau ir esu alkoholikas ir keletą dienų tiesiog negaliu padaryti video. Na, tiesą pasakius, šita versija man yra pati įdomiausia. Aš galvojau, turbūt taip ir padarysiu, kad šį video reikia pavadinti alkoholikų išpažintis. Man čia yra keli įdomus dalykai. Pirmiausia, aš nežinau, įsivaizduoju, kad to šeimos, kurios susiduria su alkoholizmo problema, aš labai džiaugiuosi, kad mano artimiausioje aplinkoje tokių problemų nebuvo. Tikrai buvo žmonių, galbūt iš tolimesnių šiek tiek giminių, kurie galbūt turėjo arba turi tas problemas. Čia man irgi sunku spręsti, bet na, aš kalbu apie, sakykime, ten savo tėvus ar ten brolį ir panašiai. Nu, neteko su ta problema taip artimai susidurti. Ir tiesą pasakius, man labai keista, kai žmonės bando tarsi stigmatizuoti, bandyti pasakyti, žiūrėk, jis yra alkoholikas, ar ne, čia aišku turimo galvoje mane. Na, čia yra du keisti dalykai. Pirmiausia, jeigu aš tikrai būčiau alkoholikas, tai apie tai reikėtų kalbėti ir nereikėtų gėdintis, nes tai yra priklausomybės problema. Aš esu linkęs į tai žiūrėti kaip į ligą, kurią reikia gydyti. Ir tiesą pasakius, yra įvairūs būdai tai daryti, yra labai daug žmonių, kurie su tuo susiduria, ar ne, yra alkoholizmas, tikrai Lietuvoje yra rimta problema. Tai bandyti sakyti kažką įžeist, ar ne, taip vadinant jį, ar ne, tai tas pats, kai sakyti, jis serga gripu, arba jis peršalės, jis sloguoja. Tai vienas dalykas. O antras dalykas, man yra dar keisčiau, kad man metamas toks vat keistas kaltinimas, nes jūs mane matote praktiškai kiekvieną dieną. Tai yra kiekvieną savaitę aš dalyvauju arba asmeniškai padarau vieną valandinį podcastą ir du valandinius video. Tam, kad aš galėčiau padaryti du valandinius video, man nepakanka vienos dienos, man reikia bent jau dviejų dienų, taip kad 5 dienas per savaitę jūs mane matote ir girdite. Tai jūs galite įvertinti iš tikrųjų, tai koksgi tas mano blaivumas, ar teko kada nors mane matyti, na nežinau, jau beveik per pusmetį, na, neblaiva bendraujantis su jumis ir panašiai. Žodžiu, yra daug lėdesių. Šiandien aš vėluoju dėl paprastos priežasties, dėl to, kad man teko ryte anksti važiuoti Kauną ir aš ką tik grįžau iš Kauno. Ir aš matau vieną paprastą dalyką, kad šitas kanalas, aš pradėjau visai nuo kitų dalykų, ar ne? Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas ir jūs žiūrite mano videoblogą. Šį kartą tai bus tikrai specialus epizodas. Aš neraginsiu jūsų prenumeruoti mano kanalą, aš neraginsiu jūsų spausti patinka, komentuoti. Aš tiesiog paraginsiu tuos žmonės, kurių sąmoningumo lygis yra dar labai labai žemas, kurie tiesiog nėra pasiruošę priimti tiesą, išjungti šitą video. Jis jums tikrai sugadins nuotaiką ir tiesiog net neverta į tai gilintis. Kaip mes susidarome įspūdį apie pasaulį, kuris supa mus? Iš kur mes žinome, kad dangus virš mūsų galvų iš tiesų yra dangus, o žemė, kurią mes vaikščiojame, yra žemė? Iš kur mes žinome, kad virš dangaus yra kosmosas, žvaigždės, o žemė yra apvali arba plokščia? Mes viską žinome tik tai iš to, ką mums kažkas kažkada pasakė. Pagalvok, kada tu paskutinį kartą pats susiradai informaciją. Dažniausiai tai buvo internetas, žiniasklaida, dažniausiai tai buvo politikai, kurie kalba iš televizoriaus ekrano, bet yra žmonių, kurie valdo šios procesus ir nustato, kas, kam, ką turi pasakyti. Šiandien tu sužinosi, kas yra tie žmonės, kieno tu klausėjai ir besąlygiškai tikėjai. Tau atrodo, kad tavęs tai neliečia. Bet tu taip pat esi šitos schemos dalis. Tu esi didelio plano maža detalė. Žemėje ilgus amžius vyksta kova tarp gėrio ir blogio, tarp tamsos ir šviesos. Ir tik nuo tavęs priklauso,
kurion pusėn tu stosi. Jisai virsta šiek tiek kitokiu, negu buvo pradžioje. Jeigu jūs pažiūrėtumėte tuos klasikinius blogerius, tai iš principo tai yra žmonės, kurie renkasi temą, jie pasižiūri, kas jų ta tema padaryta, jie pasižiūri iš tikrųjų, ką jie gali pridėti, ką jie gali pasakyti naujo, na, jie ieško šaltinių ir jie sėdi kažką pasakoja. Ir tiesą pasakius, aš tai dariau, na, nežinau, pasitelkdamas humorą, pasitelkdamas, sakykim, rimtus faktus, savo šaltinius, pasižiūrėkite mano pirmosius video, aš jau nekalbu, kad tas pats pirmas video apie Švinių, jisai buvo be nei vieno pašnekovo. Problema, kad Lietuvoje yra milžiniškas, didžiulis deficitas, kalbant apie žiniasklaidą ir apie pasitikėjimą žmonių žiniasklaidą. Ir iš tikrųjų aš buvau nustebęs, nes aš niekada dirbdama žurnalistu per visą tą laiką neturėjau tiek daug kvietimų ir siūlymų kalbėtis, kaip kad aš turiu dabar. Ir dalį tų kvietimų aš tiesiog negaliu ignoruoti. Didžiausia problema yra, kad kai aš kalbuosiu su žmonėmis, pirmiausia, dažniausiai tai būna rimtos bėdos. Tai būna gana tokie slogus video ir kai aš nuvažiavau į Kauną, nors tai na, nėra kažkokia mega dramatiška tema, bet ten irgi tikrai tai nėra lengvas turinys. Gerai. Nors tai bus tikrai įdomus turinys. Aš turiu galvoje, kad kartais knygoje neperskaitysi, nežinau, filme nepamatysi to, kas yra realybėje. Ir iš tikrųjų kartais temos, kurias mes labai paviršutiniškai žinom, giliau pakapšius tampa, na, tikrais atradimais. Ir ten tikrai yra, na, kvapą gniaužiančių tokių aplinkybių ir kriminalo, ir grasinimų, ir dramų, ir tokių asmeninių. Žodžiu, yra labai labai daug dalykų. Tos istorijos yra įdomios. Bet jas aš turiu pasakoti visiems. Aš negaliu iš jų padaryti, sakykim, video savo patronom ir sakykim, atiduoti balsavimui, kaip aš dariau anksčiau, nes žmonės, aš kaip autorius anksčiau susitaikydavau su bet kokiu jūsų sprendimu. Bet dabar aš jau nebesu tik videoblogeris, šalia manęs atsiranda žmonės, kurie pasako ir aišku, jam labai svarbu, kad apie tai išgirstų kuo daugiau žmonių. Ir tos istorijos iš tikrųjų yra to vertos. Todėl tiesiog rezumuojant jūsų dėmesiui, taip, ne ryte, o vakare mano žadėtas video, bet jisai bus tik tai jums ir nuo šiol taip ir bus ir ateityje. Aš stengsiuosi, kad būtent mano Patreon remėjams liktų galbūt šiek tiek lengvesnis turinys, galbūt šiek tiek linksmesnis turinys, galbūt daugiau mano įžvalgų ir tų video, kur man įdomi yra tema, aš manau, jums taip pat tos temos bus įdomios, bet kur aš pats galiu padaryti savo video, dažnai net nebūtinai išeidamas iš namų. Šiandien aš esu užsivertęs temomis, kurias aš padariau nuvažiavęs, pasikalbėjęs, filmavęs tos interviu, filmavęs situacijas, gilinęsis, atlikęs tam tikrus tyrimus ar ne savo asmeninius. Ir tiesą pasakius, aš jomis turiu pasidalinti, nes jų yra jau ne vienas, ne du ir ne trys epizodai. Manęs klausia, kur interviu su Eligiju Masiuliu. Jis yra. Dvigubi, trigubi žaidimai, keturgubi žaidimai. Aš gink Dievę nekaltinu, aš pirmiausiai save žiūriu. Ten, kur aš atsidūriau, aš pats esu, aišku, už tai atsakingas. Manęs klausia anonsuotas video ar ne iš Klaipėdos. Anonsuota istorija, sakykime, iš kriminalinio pasaulio apie žmogų, kuris perėjo labai ilgą, sakykime, kelią nuo milijonieriaus iki gyvenimo, nežinau, automobilių aikštelėje, vagonėlėje ar ne, kemperyje su lašančiu stogu. 100 000 litų prašė. O. Tai aš 100 000 litų ir viskas turkoj bus. Bet aš paskambinu tam jau Šviniui, sakau, 100 000 reikalavai, žinai. Jis sako, o ką tu man padarysi, kad aš to neduosiu? Ką nušausi, sako mane, da taip. Sako, prie ko tu, kas tu, sako, stogas važiuojas. Gražink mano pinigus, aš einu savo keliais, žinai. Visa tai yra, visa tai jau yra pas mane ir dėta labai daug pastangų ir va dabar vėl Kauno istorija, šią prisivežu, tai tikrai bus labai įdomi. Man jas reikia padaryti ir man jas reikia sudėti YouTube'ą dėl to, kad tai yra žmonės, kurie kalba su sąlyga, kad juos išgirs, kad juos pamatys. Dar daugiau, netrukus pasirodys video, iš tikrųjų, kas vyksta, iš tikrųjų, kaip valdžia reaguoja į tuos mano video, nes pavyzdžiui, yra ir gerų žinių, ar ne, ta pati Raguvilė, yra įpareigota išvežti tą krūvą, atsimenat, Klaipėdai prie namų šlako tų pelenų krūvą, jinai turi ją išvežti, mes pamatysime, ar tai padarys, bet toks sprendimas yra priimtas, ar ne, aplinkosaugininkų. Šiandien man teko kalbėti su teisingumo ministru,
Na, jisai siūlo susitikti ir susitikti su kalėjimo departamento direktoriumi, pasikalbėti apie tai, kas vyksta su profesiniam sąjungom ir kas vyksta su tuo rezonansiniu tyrimu ir bendrai, kas vyksta kalėjimo ir pataisos namų sistemoje. Gerai, kodėl apie tai nesikalbėti? Aš jau kalbėjau apie rezoliuciją Seime dėl skaidrumo sporte ir daug kitų dalykų. Tai vėlgi tam bus galima skirti video, parodant, kad tai nėra tik pasikalbėjimas. Tai dalykai, kurie iš tikrųjų keičia mūsų visų gyvenimus ir aš tikiuosi, kad į gerą. Galų gale tai, kad aš galiu daryti ar rimtesnės temas YouTube'ui, ar lengvesnės temas čia, visa tai yra jūsų dėka. Tai yra, neatskirkim, jūs skiriate paramą ir tik jos dėka, iš tikrųjų aš galiu ir pats paramą suteikti jūsų taip pat vardu tiem herojam, kuriem iš tikrųjų, mano temų herojam, kuriem iš tikrųjų tos paramos labiausiai reikia, bet lygiai taip pat tokiu būdu aš ir jau dabar besiformuojantį komandą mes galime tokį darbą dirbti bendrai. Tai va, tai nežinau, tikiuosi, kad ta įžanga jūsų labai nerzina. Man tos įžangos yra būdas tikrai pasidalinti paskutinėmis aktualiomis ir aš visą laiką noriu vis dėlto jas išsaugoti. O dabar keliaukime prie Romualdo ir prie Vadimo. What the fuck? Jo. Na, klausimas, ką būtų galima pasakyti apie šituos du. Aš juos video anonse pavadinau orkais, tada man parašė nemažai žmonių, kurie sakė, neįžeidinėk orkų. Tai aš ir neįžeidinėsiu orkų. Hi. Tai va šitie du veikėjai. Tiesą pasakius, aš apie Romualdą Mačiulį padariau iš samų video, apie Vadimą Zizę atskiro video dar nesu padaręs, bet jis jau daug kur yra minimas. Ir aš tiesiog padarysiu mažą update'ą. Pirmiausia, kas vyksta jų gyvenime. Na, Vadimas Zizas pradėjo naują YouTube kanalą, kuris dar kol kas neperžengė 120 prenumeratorių. Pakalbėsime apie verslus Romualdo Mačiulio, nes labai daug žmonių parašė, kaip yra nukentėję nuo jo ir susidūrė ir taip toliau. Bet svarbiausias dalykas man visą laiką yra atsiunčiamos kažkokios nuorodos į video ir sakoma, pažiūrėk, ten tu buvai minimas, ten buvo žydinėjami žmonės, ten buvo tyčiojamas, įkeikiamas ir taip toliau ir taip toliau. Jinai iš pavardės turėtų būti vedus, tai kas nors ateis pas ją sakys, tu tavo žinai, vyras, tavo vyras pisasi su kita, jo pisasi su kita. Tai pizda viskas, tam vyrui amenta, nu pagal jos logiką. Ar aiškinsis, ja. Nesakysiu, jo, kročiai, rinkės, šmutkės, manatkės, viskas. Išeik ir viskas. Tu ten prisiesi. Aš neturiu, kažką. Ne, žinai, ne, kaip parčiais. Aš dabar neturiu laiškus, laiko, neturėsiu laiko vėliau spręsti šitus rebusus, kročiai, nelabai bus kada man spręsti, ar tu man ištikės. Traukis, manatkės ir varykis. Traukis, manatkės, pizdinkti per viskas. Ir varykis čia, taip. Aš suprantu, kad tas kanalas, žinot, yra tas toks trash content, ar ne, toks šiukšlių turinys, ar ne, kuris iš tikrųjų irgi turi savo vartotojų internete. Tai va, tie žmonės iš principo tokį turinį ir pradėjo kurti. Jie suprato, kad iš pradžių, kaip ir, na, jūs matėte, tas pats Romualdas Mačiulis buvo ir kaip ir Vadimas Zizas, ar ne, Vadimas Zizas turėjo savo podcastą kvietėsi žinomų žmonės, ekonomistus ir šou pasaulio žmonės, ten kažkokius sportininkus ir taip toliau. Tai va, ir kaip... Dabar iš principo visa tai užgeso, pas jį paprasčiausiai niekas neina. Su Romualdu Mačiuliu irgi situacija tokia, kad jisai vedė kažkada žinių radio laidą, jisai turbūt visose pagrindinėse žiniasklaidos priemonėse buvo kalbinamas kaip ekspertas, kol galų gale žmonės suprato, kad joks jisai yra elgsenos ekspertas. Aš savo video atskleidžiau, kad tu ten gali per keletą dienų sumokėjęs keletą tūkstančių dolerių tą sertifikatą nusipirkti iš to paties mokytojo, kuriuo jis taip didžiuojasi, tiesiog niekas nesigūglina. Aš parodžiau, kad ir dabar parodysiu, kad jo pajamos tikrai nėra nei šimtai tūkstančių, nei milijonai, o jos iš tikrųjų klausimas, iš tiesą pasakius, iš ko jisai gyvena, kaip jisai susimoka mokesčius, nes kai sudedi visą tai, ką jisai oficialiai deklaruoja, na, tiesą pasakius, nieko ten labai spūdingo nesigauna. Greičiau daugiau klaustukų. Ir aš tiesą pasakius pagalvojau, kad kai tu padarai vieną video, pirmo video prasmė yra labai didelė. Apie bet kurį iš tokių šarlatanų padaryti video yra labai svarbu. Kodėl? Todėl, kad ieškantis tokio turinio žmonės suras ir tavo video. Ta prasme, įveskit Romualdas Mačiulis dabar į Google, į YouTube ir jūs pamatysite, kad turbūt labai labai aukštai top 5 bus mano nuoroda, mano video nuoroda. Ir iš principo tai yra alternatyvi nuomonė, kurią galima pasižiūrėti, na, žinau, prieš perkant jų kažkokias siūlomas paslaugas arba prekes. Dabar, pavyzdžiui, na, jau ten Vadimas Zizas kažkada išleido knygą, ar ne, mes netgi audio podcast'e aš kažkada apžvilginėjau, ko jinai yra verta ir tiesą pasakius, na, tai yra visiškai
sukompiliuota banalių tiesų ir tokių visiškai lėkštų savo gyvenimiškų patirčių krūva, bet vėl kiekvienas laisvas rinktis, bet jeigu jūs norite pirkti tą knygą, jūs galite iš pradžių pasiklausyti trumpos recenzijos iš jo audio knygos. Na, o dabar tą patį padarė Romualdas Mačiulis, kuris čia man vis grasinasi tą knygą padovanot. Ta prasme, jinai keliautų iš karto į šiukšlių dėžę, aš knygų nemėtau, bet atvirai pasakius, aš labai rimtai vertinu, ką aš naudoju kaip informacijos šaltinį. Per tą laikotarpį spėjau įsigyti sodybą, sukaupti sąskaitoje pinigų. Reikia pinigų? Pinigų yra? Tai vat, Romualdo Mačiulio kelias jis yra labai aiškus. Iš žmogaus, kuris vis bandė aiškinti, kaip jis dirbo su žinomais prekės ženklais, akivaizdu, ten buvo prirašyta daug nesąmonių, paskui su manim susisiekė ne vienas žmogus, sakęs, kad Romualdas Mačiulis tiesiog ima ir surašo iš oro, iš galvos, ypač tarptautinių įmonių pavadinimus, kurios niekada su juo nieko bendro neturėjo, bet šiuo atveju akivaizdu, kad tikrai jokia save gerbinti bendrovė su šito žmogum turbūt bendrų reikalų ateityje nenorės turėti ir aš jau vat, per tą laiką, kai pradėjau apie tai kalbėti, per tos 4 mėnesius, aš jo niekada nemačiau nei viešame interviu, aš jo niekada nemačiau nei kaip eksperto kalbinamo, nei kažkokių panašių dalykų. Tai yra, jie dabar sukasi savo sultise, jie dar kažkurį laiką bandė iš savęs kurti kažkokius ekspertus, matyt, kad tapo aišku, jog tai neina, žmonės, kuriem iš tikrųjų rūpi, na, pavyzdžiui, išmokti verslumo ar panašiai, jie tiesiog supranta, kad tai tikrai ne tie mokytojai, kurie gali to išmokinti, tie žmonės, kurie jau išleido savo pinigus, matyt, akivaizdžiai mato, kad rezultatų nėra ir tiesiog pasakė pakaks. Hei, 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 sveiki verslo rykliai! Ir jie dabar jau nusileido į tokį turinį, kuris yra aktualus, na, aš sakau, tai jau yra jaunimas, tai yra žmonės, kurie galbūt nelabai turi nei gyvenimiškos patirties, nei žinių ir jie tikrai įsivaizduoja, kad va, du dėdės, nežinau, vienas su kaklaraiščiu, kitas su, nežinau, kažkokiu stilingais akinukais ar ten pasportavęs ir Instagram'e idėjas keletą vėlgi klišinių, banalių, motivuojančių video, sakant, kad viską reikia žiūrėti pozityviai, netgi į melą, netgi į sukčiavimą, į žmonių apgaudinėjimą, į viską reikia žiūrėti pozityviai. Man atrodo, kad vat, į tokią jauną, nekritišką auditoriją jie yra nusitaikę. Ir tai, kad jie, sakykime, labai daug keikiasi, tai, kad jie, sakykime, žemina kitus savo streamuose, tai nieko nėra nuostabaus. Aš visai neseniai, na, sekdamas rusišką YouTube'ą, mačiau tokio baltarusių blogerio, kuris vadinasi Melstroj skandalai. Jisai dabar apėjo iš tikrųjų visą YouTube'ą, tai buvo turbūt tema numeris vienas rusiškam YouTube'e. Tai yra tai, kas yra vadinama, tie vadinami stream plotai, rusai tai vadina stream chatos, kur susirenka žmonės ir daro absoliučiai bet kokias nesąmonės, moka pinigus, kad ten ateitų kiti žmonės, žemina juos ir taip toliau, vien dėl to, kad juos kuo daugiau žmonių pasižiūrėtų, tam, kad jie galėtų arba parduoti reklamą, arba parduoti kokius nors, na, tuos vadinamus kaperių projektus, tai yra pinigų išviliojamas ir sukčiavimas, beje, apie tai video bus visai netrukus, iš karto atskleisiu paslaptį, kitą savaitę mes jau esame susiderinę ir mes filmuojam bendrą valandinį video su Igor Šiškin. Zdravo, kinti, čia Igor Šiškin. Tai yra slapyvardis, bet man jisai labai labai patinka šitas blogeris, ten irgi aš iš kart kalbu apie kiksmaždžius, bet aš manau, kad jis daro automobilių apžvalgas, mano tema bus susijusi su automobiliu, aš ją paprašiau, susiderinam, aš manau, kad tai bus kitaip, pasižiūrėsim, kaip tai pavyks, bet man atrodo, kad tai bus įdomu, bet nepabėkim nuo temos. Tai vat, buvo tas skandalas su Melstroj, baltarusų vaikinas, gyvenantis Maskvoje, išsinomavęs plotą, vis skirtinga, vis ten jo kanalus blokuoja dėl to, kad jis ten nepilnametės kažkokias žemina, kad ten yra seksualinis turinys ir taip toliau. Bet viskas baigėsi tuo, kad dabar jį gali būt, kad pasodins, bent jau apie tai daug kas kalba, kai jis paprasčiausiai viename iš paskutinių savo va, tiesioginių transliacijų paėmė ir sumušė, ar ne, sužalojo, tiesiog į stalą galvą padaužė savo pašnekovę. O tai ko tu pojubiši, kad dabar sakė, dai zirkalą, ko tu chuniuši, pomo, nesiot. Blėt, aty. Ir dėl to kilo didžiulis skandalas. Tai tiesą pasakius, kai žiūrėjau kai kurias transformacijas, kur Mačiulis kalba apie prievartavimus moterų ir panašius dalykus, tai iš tikrųjų primenė štai tokį iš tik
psichologinę prievartą prie žmogų. Ir aš nežinau iš tikrųjų, kiek toli jie eis, bet dabar aš, kai man atsiunčia nuorodos, kai aš pasižiūriu, aš suprantu, kad jie eina būtent tuo keliu. Tai yra, jie susirenka tuos žmonės, kurie, na nežinau, arba žiūri kokią nors TV pagalbą ir jam atrodo, kad yra labai smagu, kai ten atvažiuoja ir koks nors alkoholikas užsipuola operatorių arba kokia nors moteris keikia savo sugyventinį. Arba jie taiko tikrai į tokią pačią jauniausią, nekritiškiausią auditoriją, į kurią ir apeliuoja, ar ne, jų vertybės ir bando pasirodyti labai kiti, nes matyt niekas kitas tų nei knygų, nei kursų nebeperka. Jau nenori būti sukčius. Niekada neturėsi. Pinigai yra nelaimė. Geriau būti biednais. Bet teisingais. Būk biednas. Būk biednas. Nėra jokios prasmės su jumis kalbėti apie tai, kodėl neverta pirkti tokių kursų, daug kartų tai sakiau, jie apeliuoja, beje, čia irgi yra naujas dalykas, mano terminas, kurį aš naudojau, tai yra infočigonas, kad jie sako, aš esu fašistas dėl to, kad įžeidinėjau romų bendruomenę. Edvinai, tu esi bukas, aš galvoju, tu esi ant tiek bukas, mano nuomonė, tu esi bukas, kad tu net galėjai tam alkoholikui Patreon'e pervest pinigus, aš žinok. Tikiu, kad tu pilnai galėtum padaryti. Tu galvoji, ant tiek visiškai nėra proto pas žmogų? Žmonės, žinok, yra užzombuoti. Jie yra verbuojami tų fašistų, kurie skatina neapykantą, prieš vadina romų bendruomenę, vadina čigonais, skatina neapykantą, skatina smurtą. Taip, iš tikrųjų yra romai, bet kai mes kalbam apie info čigonus, man atrodo, mes suprantam, apie ką mes kalbam. Mes kalbam apie to žmonės, kurie tiesiog elementariai savo, nežinau, pigių triukų pagalba, o tame epizode, kur aš pirmą kartą panaudoju šitą terminą, aš būtent tai rodžiu. Yeah. Ar taburė sėdintiems čigonams bus labai juokingi tie tavo bajeriukai. Aš tikrai nenoriu žeisti romų. Tautos, kuri turi labai labai gilias tradicijas, labai turtingą istoriją ir kultūrą. Aš tiesiog noriu atkreipti dėmesį į metodus, kuriuos naudoja, na pavyzdžiui, čigonės vaikščiančios po turgų arba po stoties rajoną, kurios prieina prie nieko dėto žmogaus. Ir staiga nespėja tas žmogus pats susiprasti, kaip joms atiduoda savo pinigus. Jie tiesiog išvilioja pinigus. Ir čia paralelės yra visiškai akivaizdžios, ar ne, jeigu tave gali užburti gražiai žodžiais, kažkokiais blizgučiais, kažkokiais kamuoliais, ar ne, nežinau, krištoliniais, kuriuose matosi ateitis, tai jie lygiai tą patį daro, tik tai kitomis priemonėmis. Ar ne, savo pažadais, kad jūs galėsite gražiai gyventi, kad jūs galėsite daug uždirbinėti, kad jūs būsite sėkmingi, kad viskas, ko jums trūksta, tai yra šiek tiek motivacijos, kad viskas, ko jums trūksta, tai yra perskaityti eilinę makulatūrą, kurią jie išleido, tam, kad jie galėtų susirinkti pinigus. Per sunkiausią Lietuvos laiką mes padėjom daugiau žmonių, negu visa Lietuvos vyriausybė ir visos instancijos kartu sudėjusios. Ir to įrodymas, kad kai mes padarėm seminarus kelis, jie tapo super hitais. Niekas Lietuvoje tiek nėra pardavęs seminarų, niekas niek nėra pravedęs masterclass. Pinigai nelaimė, virš 900 pardavimų. Jie net iki kulno mums joks lektorius neprilygsta. Žinot kodėl? Todėl, kad mes mylim žmonės. Ir mes vienijam žmonės, o mes neskaldom žmonių. Apsišikėlė, apsimyžėlė. Absoliučiai. Labai nepatikimo žmogus, labai nesąžiningas. Jisai yra toks bukas. Tuo metu Facebookas gal buvo anglų kalba tik interfeisas. Ir jis nežinojo, kas yra name, kas yra surname. Ant tiek bukas Dmitrij Berlinski rašo... Dmitrij Berlinski klausia, vyrai, o nenorit atsakyti prieš teismą už įžeidinėjimus? Klausyk, tu pasiskaityk įstatymus, čia mano nuomonė, tu esi toks bukas, kad tu net nežinai įstatymų Lietuvos Respublikos. Jie yra nevykėliai.
Aš pasižiūrėjau jų paskutinį video, tenai buvo minimas ir aš, ten buvo žeminama moteris, aš pasistengsiu nesikartoti, kas nežiūrėjo, pasižiūrėkite vieną epizodą prieš tai. Tenai aš kalbu, iš tikrųjų, aš pasakiau, kas tai per moteris, tai yra fotografija, aš ją pats pareklamavau, aš tikiuosi, kad jin dėl to nesupyks, aš tikiuosi, kad tarp na, jūsų arba mano auditorijos, jau dabar ten turbūt 40 ar 50 tūkstančių žmonių pasižiūrėjo šitą video, atsiras tų, kurie galbūt ieškos fotografijos, kiek aš prisimenu, jinai yra Kaune, bet bijau sumeluot, pasižiūrėkite ir jie jos paslaugų tikrai užsisakys. Aš pasižiūrėjau, man toks lygis būtų visiškai tinkamas ir tiesą pasakius, jeigu man pačiam reikės fotografijos, aš būtent todėl, kad jinai atsisakė galų gale dėl jų prastos reputacijos su jais prasidėti, aš tikrai mielai užsisakysiu šios fotografijos paslaugas. Bet būtent dėl to, kad jie žemino šitą moterį viešai, vėlgi keikdamiesi, žemindami jos vyrą, žemindami jos šeimą, aš pasižiūrėjau šitą video ir tada aš pagalvojau, kad aš pabandysiu pakomentuoti, kas apskritai vyksta su šitais žmonėmis, kas vyksta su, ta prasme, kas vyksta jų tuose streamuose, gyvose transliacijose, iš tikrųjų, kaip jie reaguoja komentarus ir dar vienas dalykas turbūt, ką aš noriu pasakyti, tai aišku, apie mane ten yra daug kažkokių klėdėsių kalbama, man tai nėra labai svarbu, aš puikiai suprantu, ko verta šitų žmonių nuomonė ir ko verta šitų žmonių žodis, jis yra nieko nevertas, čia ir yra didžiausia problema jiem, nes mes turim lygiai tas pačias sąlygas, netgi auditorija mūsų, aš manau, kad yra pakankamai panaši, kai sudėdi šitų dviejų veikėjų auditorija ir mano auditorija turbūt labai panašiai mus žiūri, tik tai esminis dalykas, kad jų reputacija yra visiškai aiški, su jais susidūrė žmonės puikiai supranta, ko iš jų galima tikėtis, lygiai taip pat, kaip mano reputacija irgi daugiau mažiau yra aiški, žmonės irgi žino, ko iš manęs galima tikėtis ir ko aš niekada nedarysiu ir man atrodo, tai, kaip jiems sekasi, pavyzdžiui, tame pačiame YouTube, kad jiem iš principo reikia kurti naujus kanalus, nes senuose kanaluose, nepaisant to, kad prenumeratoriai dar nėra ištirpę, bet iš principo jų niekas rimtai nebežiūri, reklamos užsakovo tenai nebėra, tai, kas asocijuojasi su vardu Vadimas Zizas ir kitų vardu ir pavardė, tai yra Romualdas Mačiulis, šiuo metu tai asocijuojasi pirmiausia su, na, sakau, vulgarybėmis, paviršutiniškumu, apgavystėmis, sukčiavimu ir tokiais dalykais. Tai man nėra labai svarbu, ką jie sako, bet yra vienas turbūt svarbus dalykas, tai aš į tai manau, kad galėčiau sureaguoti vien dėl to, kad jūs apie mane sužinotumėte daugiau, man tikrai nėra ko slėpti, tai yra vienas dalykas. Na, o antras dalykas, tai yra informacinis pretekstas pasikalbėti apie dalykus, kurie, man atrodo, jums tiesiog įdomus net nebūtinai dėl to, kad tai itin vertinga informacija, bet dėl to, kad tai yra pramoginis turinys. Na, nieko nėra juokingiau, negu parodyti kvailumą žmonių, kurie save bando pristatyti kaip labai labai protingus. Vadimas Zizas, motivacijos guru, numeris vienas. Aš jums pasakysiu, žinot, kas buvo? Kai aš buvau Austrijoje ir aš vėlavau parašyti termino knygą, žinot, kam aš paskambinau? Jūs žinot, kam aš paskambinau iš Austrijos? Aš iš Austrijos Vadimui paskambinau, nes tai vienintelis man Lietuvoje patikimas žmogus. Kitaip tariant, iš visų Lietuvoje gyvenančių žmonių, Vadimas Zizas yra vienintelis patikimas Romualdui Mačiuliui. Tai kai jūs perkate kokį nors jo seminarą arba knygą, kai jūs perkate jo konsultacijas, supraskite, kad tai yra etalonas Mačiuliui, Vadimas Zizas. Apie Vadimą Zizą mes esame kalbėję labai daug, bet aš tiesiog bandau pasakyti tai, kas vyksta tame live streame, kai atmeti keiksmažius, įžeidinėjimus ir visą tai, ką jūs dar pamatysite, lieka štai tokie dalykai. Na, įsivaizduokite, koks sveiko proto žmogus, iš tikrųjų, štai po tokių frazių, knygas arba mokymus pirktų. Jie patys nuolatos pasakoja, kad pardavė tūkstančius knygų ir tūkstančius mokymų ir jiem yra labai gerai, kad juos žiūri labai daug žmonių, bet mes pasižiūrėkime į skaičius, kaip atrodo jų transliacijos, bet dar svarbiau, mes pasiklausykime į tą balso toną, į tą piktą, na, gyvenimo nepatenkintų žmonių kalbėjimą ir jie tokiu tonu bando parduoti laimės receptą tam, kad kiti galėtų gyventi harmoningai, laimingai šeimoje, uždirbti daug pinigų ir panašiai. Bet matai, kaip jisai bando manipuliuoti. Tu geras, tas tai nahui, bet tu geras. O kiek tu Vadimo įsigijai produktų? Kiek tu esi jo asmeniniu? Poku, kiek jisai įsigijo? Kai tu man padėsi bent jau 1%, kiek man padėjo Mačiulis? Kai tu man bet 1% padėsi tiek, kiek man padėjo Mačiulis, aš galbūt kreipsiu į tave dėmesį. Galbūt, 1%.
Na, akivaizdu, kad tikrai yra labai sudėtingas metas šitiem dviem draugam ir man tikrai galbūt net ir gaila žiūrėti iš tikrųjų tai, kas vyksta. Na, pirmiausia, ir Romualdas Mačiulis ir Vadimas Zizas labai dažnai ir daugam pasakoja apie savo sunkią vaikystę, apie savo netektis, abu jie kažkodėl tas istorijas labai viešai į savo tos verslo schemas įtraukė savo artimuosius, pabrėždami nuo lotos, kad Romualdas Mačiulis vis verkė, kad jo mama buvo alkoholikė. Wow, ir taip ašaros pradeda bėgti, nes aš atsimenu tos mamos žodžius. Primuša kažkas, tai jie ten vėl iš darbo išmetė, nu aišku, nes jinai užgeria ir jie vėl išmetė, ne? Aš nežinau, iš tikrųjų, kas dar tos istorijos nėra girdėjęs ir kodėl jie reikia priminti taip nuosekliai. Vadimas Zizas daro lygiai tą patį, daug kartų jau kalbėjau, jis knygoje tai aprašinėja. Ta prasme, jie šitas liūdnas savo artimųjų tragedijas, žmonių, kurie buvo paskendę alkoholio liūnę, kurie galbūt, aš tikiuosi, kad galbūt kažkas ir išsikrapštė, aš nežinau, kaip jiem dabar sekasi, bet jie patys tai paverčia savo komercinių pasiūlymų, savo produktų reklama, tai yra jie tiesiog uždirbinėja pinigus iš savo artimųjų tragedijų ir pardavinėja tą privačią informaciją, iš tikrųjų, aš net nežinau, pavyzdžiui, ar to paties Mačiulio mama nori, kad jisai pasakotų apie tai, kokie jinai buvo neatsakinga, kaip jinai neprižiūrėjo savo vaikų, kaip jisai turėjo ją traukti iš to alkoholizmo liūno, aš tiesą sakant, labai tuo abejoju, ar ne, bet aš suprantu, kodėl jis tai daro. Jisai bando sukelti gailestį sau ir jisai dabar tą bando daryti ir kitais būdais. Ir man iš tikrųjų buvo labai įdomu, kaip žmonės dalindami patarimus kitiem, ar ne, psichologinius patarimus, nors tiesą pasakius, aš jau nekartą esu kalbėjęs apie tai, kad kai Romualdas Mačiulis imasi gydyti, kabutėse gydyti, na, tokių psichologinių traumų kaip išprievartavimai, abortai, savižudybės ar panašiai, jis realiai luošina žmonės, jis realiai gali sukurti tokias pasekmes, kad tie žmonės po tokio viešumo, po tokių jo patarimų, jie realiai gali padaryti na, labai blogus sprendimus, ar ne, ir tiesą pasakius, klausimas tada dėl baudžiamosios atsakomybės būtų ne tik tai jo ligotos fantazijos vaisius, ar ne, bet jisai būtų labai realus ir aš tikrai pažadu pasistengčiau, kad tas klausimas niekur nebūtų apeitas ir jisai iš tikrųjų iškiltų. Dabargi, ką jisai bando daryti, vat, kalbant apie alkoholį, tai aš jau sakiau ir esu priverstas pakartot, tai jisai pradžioje, ar ne, prieš jau kurį laiką man pradėjo po vieno, antro, trečio jų live streamo rašyti Facebook draugai, Facebook sekėjai, kad žiūrėk, jie dabar kalba, nors niekad nemini tavo pavardės, bet videoblogeris, kuris apie jos kuria turinį, nevat ir alkoholikas. Ir man iš pradžių tai buvo tikrai jokinga, aš galvoju, na, žmonės tikrai desperacijoje yra labai dideliai. Dabar jie pradeda kalbėti apie tai, kad aš mušu savo žmoną ir dukrą. Niekad vėlgi neįvardina, kad tai aš, bet akivaizdu, kad kai tu nuolat kartoji apie videoblogerį, kuris apie jos kuria turinį, akivaizdu, kad tokių turbūt nėra daug, ypač kuria tokį turinį, kuriam, nuo kurio taip skauda šitiem vyram, ar ne, tai visiškai suprantama, ką jie bando daryti. Nu, baig gerti, aš tavęs prašau, tu nusto gerti žmogu, aš tavęs kiek prašau, nu, kiek tu gali savo tais viduose, kai jis nusigėrė visai. Ir gyvenimas buvo gražus, bet dabar stalas valgys apkrautas, čia degtinė šampanas alus. Aš negėriau 7 savaites, alkoholį beveik pamiršau, bet šį vakarą šitaip jau reikia, aš geriu ir dar vieną prašau. Aš manau, kad nu, visokius ligonius tai matyt blokuoja Facebookas ir nuėma jų vardus. Ant tiek išmanus Facebookas? Aš manau, kad jo, fake anketas blokuoja. Čia fake anketa, čia to alkoholiko, kuris kūrė video, aš manau, jisai čia susikūręs. Nes jisai išgėręs, gal prisikūrė tų naujų anketų. Jo, jis prisigėręs, prisikūrė tų anketų ir po to Facebookas uždaro tas anketas. Tai, tai va. Nu, aš pasidalinu. Daug žmonių lieka dar laiko. Tai sukurti reikia kelias anketas. Nu tai kaip ir ten, nežinau, ar ten visi žino, ar ne, ten tikrai ta žmona ar ta vaika daužo, ar ne, tas alkoholikas. Bet, Gal nustojo, nes vis dėlto pinigų dabar turi, ne tiek spaudžia. Gal finansai, tai tikiuos, kad nemuša savo vaiko vėl. Tikiuos, kad nemuša. Vėlgi, tai yra toks niekis iš tikrųjų man, ar ne, aš, kai jis kalba, kai Romualdas Mačiulis kalba, kad jisai muša savo vaiką,
na, tas videoblogeris. Tai man iš karto kilo klausimas, kurį aš vaiką mušu, nes aš turiu dvi dukras, ar ne? Nežinau, apie kurią jisai kalba. Apie savo šeimą aš pakankamai atvirai pasakoju Facebook paskiruose, viešuose įrašuose, galite jūs susirasti labai daug. Aš manau, kad mes esame pakankamai laiminga šeima ir niekada nesu nieko mušęs, nei savo žmonos, nei savo dukrų ir niekada prieš moterį nepakelčiau rankos. Nežinau, kaip Romualdas Mačiulis, beje, žmogus, kuris dalina tuos psichologinius patyrimus, pats jau išsiskyręs, turintis krūvą konfliktų, turintis be galo komplikuotų santykių su savo mama ir bendrai, iš tikrųjų, skęstantis šitame gyvenime, keliaujantis tokio kirvio greičiu į dugną, aš nežinau, kokia yra jo situacija. Bet tai, kad jisai griebėsi štai tokių dalykų, na, iš tikrųjų, rodo absoliučią desperaciją. Ir čia dar vienas dalykas, kuris mano galva yra labai labai svarbus. Romualdas Mačiulis, na, tiesiog taškydamasis seilėmis ar ne, ir ta tulžimi iš vienos pusės, kai jisai žaidinėja žmonės, kai jisai žaidinėja moterį fotografiją, kai jisai žaidinėja tuos pačius žmonės, kurie ateina ir pasikomentuoja, jisai sako, tai yra tik mano nuomonė ir patikėkite, niekas manęs už tai patraukti negali, nors tai, ką jisai daro, ar ne, kai jisai keikiasi, kai jisai pasiema moters nuotrauką, vardą, pavardę ir pavyzdžiui, tokius žodžius sako, kad jeigu tavo ten vyras, aš nekartosiu to, ar ne, ten kažkaip lytiškai santykiautų su kažkuo ir taip toliau, tai jau yra lindimas į visiškai privačią erdvę, ta fotografija, jinai yra privatus asmuo, tai nėra Romualdas Mačiulis, kuris keliauja per visą žiniasklaidą ir pardavinėja savo visokius verslo mokymus. Tai jau yra įstatymo pažeidimas, tik tai šitas barzdotas dėdė, jisai to nesuvokia, ar ne? Galbūt iš tikrųjų vienas iš kelių būtų man susisiekti su ta fotografija ir paklausti, ar jinai nenorėtų, na, sakykim, aš jai samdyčiau advokatą ir mes galėtume kreiptis dėl tokio Romualdo Mačiulio elgesio. Tai yra vienas iš kelių, kuris būtų įdomus. Aš nenoriu kurti tokio precedento tik tai dėl vienintelės priežasties, dėl to, kad man visą laiką atrodo, kad kreiptis į teismą daugeliu atveju yra laiko gaišimas. Bet kalbant apie Romualdo Mačiulį, vien tai, kad jisai būtų nubaustas, aš manau, kad visiškai verta tai daryti. Bet kai tik tai kalba pasisuka apie mane, jis iš karto pradeda, nors aš niekada nenaudojau tokių žodžių, tokių žaidimų, tokių epitetų, aš manau, kad jūs tiesiog to nesuprastumėte ir tokia auditorija, kuri yra susirinkusi čia, arba mano YouTube kanale, na, paprasčiausiai nusisuktų. Ir tada jisai sako, kad žiūrėkite, čia turi institucijos imtis pačių griežčiausių veiksmų ir panašiai. Kai jisai ten luošina tas moteris per savo tas transformacijas vadinamas, tai čia institucijos neturi įsikišti, ar ne? Kai aš sakau, kad tai yra praktiškai neteisėta, ar ne, kad tai yra žmonių didelės psichologinės traumos jiems daromos, kai aš kalbu apie tai, kad jis nėra joks specialistas, kai aš nueinu ir parodau, už kiek galima nusipirkti per kiek laiko tą jo vadinamą diplomą ir panašiai, čia jau pagal pasakio yra nusikaltimas, į kurį turi įsikišti pareigūnai. Ir jie turės atsakyti už tai. Rokai. Jau 10 ieškinių tam fašistui, kuris transliuoja YouTube, žmonės davė jam ieškinius, organizacijos davė jam ieškinius, jis turės atsakyti. Ir visi, kas moka avinai jam pinigus, tie pinigai nueis po to tam, kad kompensuoti tiem advokatams. Ir advokatams. Ir kompensuoti, nes turi ginti, nes tai yra fašizmas. Tai turi būti uždrausta. Ir aš nežinau, kur žiūri generalinė prokuratūra, jie turi susidomėti tai žmonėm, nes jie pažeidžia baudžiamą kodeksą. Ir vienas dalykas, kurį aš vis dėlto čia norėčiau pabrėžti, ar ne, jisai, na, vėlgi, pykdamas ir įtūžio apimtas pasakoja, kad žiūrėkit, neskirkite šitam žmogui pinigų, nes vis tiek tie visi pinigai nueis kažkieno advokatam ir tai bus, ir ten yra dešimtis bylų ir panašiai. Aišku, nėra dešimčių bylų, taip yra kreipimusi, jūs tą puikiai žinote, tos bylos natūraliai, kad atsiras, bet man tik tai klausimas yra vienas, kiek šitas žmogus savo degradavusiose, ar ne, smegenyse yra pasiklydęs, ar ne, tose savo tamsiuose pasąmonės labirintuose. Jisai viskas skaičiuoja pinigais, jisai nesuvokia, kad man šita paskyra nėra pinigų uždirbimo būdas, aš nesu oro pardavėjas, kaip yra jis. Jam yra svarbu parduoti mokymus beverčius savo knygą, kuri iš tikrųjų yra ne tik, kad bevertė, tai yra visiškas šlamštas, kurią jūs tiesiog uždyka, kurį jūs turėtumėt uždyka nekišti savo galvą. Jam yra svarbu susirinkti pinigus. Ir jis įsivaizduoja, kad mano irgi filosofija veikia taip pat, kad man yra svarbu iš jūsų susirinkti pinigus. Ne, aš būsiu visiškai laimingas, jeigu taip atsitiks, kad man visus tuos pinigus reikės paskui, pavyzdžiui, sumokėti, nežinau, už teisinės išlaidas savo advokatam ir panašiai, tam, kad aš galėčiau apginti galimybę savo sakyti tiesą.
mano produktas, ką aš pardavinėju jums, ar ne, yra mano kompetencija, mano žinios ir mano laikas. Jūs man tai kompensuojate, jūs man už tai sumokate ir visa tai pavirsta video, kurie keliauja YouTube kanalą arba kurie lieka čia. Jie, tai yra tai, kas man yra svarbu, kas turi išliekamą vertę. Jeigu ne tie video apie Romualdą Mačiulį, dabar nuomonė turbūt daugelio būtų žymiai geresnė. Jeigu tie, ne tie video, mes nežinotume, kaip pavyzdžiui daro su kokiu nors Lunskiu savo podcastą Vadimas Zizas ir ten jie gina Staliną ir panašiai, ar ne? Arba kad tas pats Vadimas Zizas yra su savo knyga, tai yra tiesiog elementarus oro pardavėjas. Visų šitų dalykų nebūtų. Taip, kad man yra visiškai nesvarbu, aš esu pasiruošęs, ar tai būtų Švinius, ar tai būtų Mačiulis, ar tai būtų Zizas, arba bet kas kitas, keliauti į teismą, ginti savo teisę, kalbėti apie tai viešai, ir mano galva tai yra labai prasminga. Ir mano galva dėl to jūs ateinate ir man suteikiate, na, sakykime, tą pačią finansinę paramą. Tai kai aš matau vat, štai tokią desperaciją ir tokį mąstymą, iš tikrųjų man šiek tiek kyla noras nusišypsoti. Romualdai, aš tik tai galiu pasakyti vieną paprastą dalyką. Tu esi labai šitoje situacijoje apgailėtinas, aš suprantu, kad tau yra sudėtinga, bet aš tikiu, aš nuoširdžiai tikiu, kad mes galbūt turėsime progą tos klausimus net ir teisme išsiaiškinti. Aš nemanau, kad man vertėtų ginti savo reputaciją, iš tikrųjų, aš manau, kad man jos ginti nereikia dėl to, kad viskas yra labai akivaizdu. Aš manau, kad tau būtų labai tavo reputacija sudėtinga ginti dėl to, kad neįmanoma ginti tai, ko tu iš tikrųjų neturi, ar ne? Bet, pavyzdžiui, kalbant apie tavą moterį, ar ne, kuri buvo pažeminta, būtent jūsų dviejų, visą tai aš esu išsisaugęs, jeigu tik tai jinai norėtų, aš suprantu, kad jinai galbūt nenori skirti savo laiko, galbūt neturi pinigų advokatui, galbūt jai, sakykim, jinai neturi jokių kanalų, kaip tai paviešinti, aš visą tai esu pasiruošęs jai suteikti vien tam, kad nutempti tave į teismą ir parodyti, kad, na, tu esi ne tik tai beviltiškas kaip verslo treneris ir konsultantas, bet tu realiai pralaimėtum ir tenai ir turėtum susimokėti. O iš tikrųjų, ar tu turi iš ko susimokėti, mes dabar galim pasikalbėti. Aš šį interviu jau esu rodęs ir tiesą sakant savo pirmame video apie jį kalbėjau. Elena Varnauskaitė su manimi susisiekė, žurnalistė, kuri šį interviu rašė, na ir paaiškino iš tikrųjų, kad vienas iš tikslų buvo labai aiškiai parodyti, jog šitas žmogus, Romualdas Mačiulis, elementariai sako netiesą. Na ir čia jisai kalba, kad per mėnesį uždirba 50 tūkstančių eurų, kad jisai per gyvenimą, aš čia galima surasti, tikisi uždirbti 2 milijardus, tapti milijardieriumi, šią pasakoja apie savo svajonės, aš sakau, iš čia vardina prekės ženklus, kiek aš žinau, dalis iš jų nieko bendro su juo neturi ir jisai elementariai kenkia šitų prekės ženklų reputacijai, daro jiem realiai antireklamą, na bet keisčiausia turbūt buvo štai čia, per valandą gauna 5000 eurų. Na ir Romualdas Mačiulis aiškina, kad tiek jisai uždirba už konsultacijas, bet jis papildomai dar gauna 25000 eurų. Na ir čia jisai rodo, kad dar, jeigu pavyzdžiui, įmonė ar asmo turi 100000 eurų pelną, į Mačiulio sąskaitą atkeliauja dar papildomai 25000 eurų. Žodžiu, kosminiai neįsivaizduojami pinigai. Na, aš tuo metu pabandžiau paskaičiuoti ir tiesą sakant padariau klaidą, nes vieno nulio nepridėjau. Skaičiavimas yra labai paprastas. Romualdas Mačiulis aiškina, koks jis yra užimtas ir kiek jisai daug dirba ir koks yra didžiulis jo krūvis. Bet aš tiesiog pagalvojau, jeigu jis būtų eilinis darbuotojas, kuris dirba, na, kaip ir samdomam darbe, 40 valandų per savaitę, arba kitaip tariant, 5 dienas per savaitę, turi laisvus savaitgalius, dirba 8 valandas per dieną. Kiek jisai uždirbtų per metus? Atsakymas yra labai paprastas – beveik 10 milijonų eurų. Jeigu tiksliai, 9 milijonus 600 tūkstančių. Na, jūs suvokiat, kad tai yra nieko net arti to, apie ką mes galime kalbėti ir ką mes galime stebėti realybėje. Pirmame video aš taip pat pasižiūrėjau į įmonės, kurios priklauso Romualdui Mačiuliui, bet tuo metu, na, aš dar nesinaudojau tais įrankiais, kuriuos šiuo metu aš turiu savo arsenale. Aš kalbu apie Abalt LT, apie savo partnerius, kurie man leidžia iš tikrųjų pasižiūrėti į atvirus duomenis, kurie yra susiję su asmenų valdomu turtu, įmonėmis,
įmonių turtu, finansinėmis ataskaitomis ir taip toliau. Tai mes galime tiesiog patikslinti tuos duomenis, kurie buvo pasakyti ir pasižiūrėti, kągi realiai Mačiulis uždirba. Štai čia yra įmonės, kurios priklauso Romualdui Mačiuliui ir jo žmonai Alesijai Mačiulis. Tai šitos punktyro einančios linijos jau nebepriklauso, čia galima pasižiūrėti, iki 13 metų priklausė, iki 14 metų priklausė. Na, šiuo metu jūs matote, kad priklauso realiai dvi įmonės, tai yra UAB Transvilla nuo 18 metų spalio 15 dienos priklauso, HF Holding LT uždaro akcinę bendrovę irgi nuo panašaus laikotarpio iki dabar priklauso. Na ir dar Mačiulis Consulting Group, nors akcininkai pasikeitė, bet jūs tiesiog matote, kad tie akcininkai tiesiog šeimos nariai pasikeitė, tai iš principo galima sakyti, kad tai taip pat šeimos pajamos. Šiuo metu Alesė Mačiulis valdo Mačiulis Consulting Group, taip pat jai priklauso, matote, dar veikianti UAB Empro, kuri veikia nuo 7 metų iki dabar, nėra išregistruota. Na, laikas visiškai senka, todėl aš labai greitai rezumuosiu. Tai už 2019 metus dvi bendrovės yra pateikusios savo finansinę ataskaitą. Tai yra Transvilita ir Mačiulis Consulting. Grynasis pelnas sudėjus yra šitų dviejų bendrovių. Grynasis pelnas yra 13 940 eurų. Čia yra už 2019 metus. Tai yra jis nesiekia 14 tūkstančių eurų. Kitos dvi bendrovės, nors jos nėra išregistruotos, formaliai veikiančios, bet Empro paskutinį kartą finansinę ataskaitą teikė 2018 metais ir tai buvo minus 30 tūkstančių. HF Holding LT savo ataskaitą paskutinį kartą teikė 2015 metais, ten buvo berods skirų minus 3 eurai ar kažkas panašaus. Ta bendrovė turbūt veiklos jau nebevysto. Jeigu sudėti, sakykime, paskutinius Empro rezultatus su Transvilitos ir Mačiulis Consulting, gautusi na, beveik 16-17 tūkstančių eurų minusas, bet vėlgi aš neinu ir nesigilinu iš tikrųjų, kiek sąžiningai pateikiami šitie skaičiai, kiek ten sąžiningai ir skaidriai vykdoma mokesčio apskaita ir panašiai. Aš tik tai galiu pasakyti, kad tai nėra jokie milijonai, apie kuriuos pats kalba Mačiulis, na, nebent jisai turi kažkokių pajamų šaltinių, kurie yra nedeklaruoti, kurie yra atkeliaujantis kažkur ten iš užsienio ar panašiai. Tokiu atveju tai gali būti, ar ne, bet įsivaizduokite, kokie yra šansai, kad tai būtų tiesa. Na, ir dar vienas dalykas į pabaigą visai, bet aš noriu apie tai irgi pasikalbėti. Iš tikrųjų, Romualdas Mačiulis ir Vadimas Zizas labai daug kalba apie tai, kad žmonės yra banda, ar ne, kad žmonės yra, jie nežino tiesos, jie yra valdomi, ten žiniasklaidos ir politikų ir visų kitų, ar ne, ir tik jie gali atskleisti tiesą. Štai kas nutiko, parašysim, štai kas nutinka, kai žmonės neturi žmonės savo tvirtos neturi nuomonės. Apsišikėlė, apsimyžėlė. Absoliučiai. Siaubeka, žinok, Lietuvoje daug žmonių, kurie stuburo neturi, savo nuomonės neturi, jie užtat jie yra, kaip sakant, ne kažką jam gyvenime, ne kažką. Jie tai kartojo ir kartojo ir kartojo. Ir man labai buvo keista, nes tie žmonės, kurie ten rašydavo ir juos pagirdavo, aš nežinau, tai tikros anketos ar netikros anketos, aš iš viso nežinau, kodėl jie leisdavosi į diskusijas kažkokias keistas su žmonėmis, kurie akivaizdžiai atėjo, na nežinau, arba iš jų pasijuokti, arba juos kažkaip įžeisti, jie juk galėjo net neišvedinėti šitų komentarų į eterį, ar ne, jie galėjo, jeigu norėjo, galėjo turėti visiškai kitokį tą live streamą, na bet akivaizdu, kaip ir sakiau, jiem nebeįdomu yra pritraukti kažkokią kokybišką auditoriją, jiem yra įdomu sukurti konfliktą, sukurti kažkokį va tokį trash kontentą, bet, kaip ir sakiau, jie sako, jūs neturit nuomonės. Tais atvejais, kai kažkoks žmogus juos pagiria, jie sako, šaunuolis, tu turi nuomonę, tu esi protingas, tu esi labai geras ir taip toliau. Bet jeigu, pavyzdžiui, mano tvirta nuomonė yra, kad Romualdas Mačiulis ir Vadimas Zizas, na, yra visiškai tuščia vieta, jeigu aš manau, kad jie elementariai mažai ko skiriasi iš tikrųjų nuo tų žmonių, kurie įkiša ranką jūsų kišenę ir pavogia piniginę, jeigu aš manau, kad iš tikrųjų jie ieško pažeidžiamiausių, mažiausiai kritiškų žmonių ir paskui iš jų pasiema pinigus, reiškia, aš neturiu stuburo ir aš neturiu nuomonės. Aš manau, kad tai veikia vis dėlto kitaip. Tvirta nuomonė yra faktais
pagrįsta nuomonė. Faktai kalba apie tai, kad šie du piliečiai užsiema labai paprastų dalykų. Jie tiesiog iš jūsų bando gauti pinigus pardavinėdami prekę, kuriuose jie neturi jokių galimybių sukurti kokybiškai, kaip ir paslaugą, ar ne. Jie negali mokyti to, ko nemoka patys. Na, aš kalbėjau apie Romualdo Mačiulio pajamas, Vadimo Zizo, aš pajamas aptariau gana tiksliai, mes kalbėjome apie jam priklausančią mažąją bendriją, taip pat VŠI, kai pažiūrėjau VŠI finansinę ataskaitą, ten buvo nulis. O kai pasižiūrėjau į mažąją bendriją, tai yra apie 100 tūkstančių pajamų, grynasis pelnas ten yra 8 tūkstančiai. Na, daug kas man sakė, kad iš tikrųjų mažosios bendrijos specifika yra tokia, kad tu gali išsimokėti savo ir savo šeimos nariam atlyginimus, ten irgi yra į tai įtraukta ir jo žmona, dabar aš nebesiknysiu ir nebeieškosiu, kam priklauso ar jam ar jo žmonai, bet na, kaip ir sakiau, viskas buvo tikslu tame paskutinėme video, tai galima sakyti, kad yra apie 100 tūkstančių pajamų ateinančių 19 metais, pabrėžiu, ateinančių būtent iš tų patiklių žmonių kišenės. Kaip jiems seksis dabar, mes pamatysime, jie giriasi, kad tie pilnai tik tai auga, aš labai būčiau linkęs tuo abejoti. Pasisveikinkit, aš noriu pamatyti jūsų komentarus, ar viską puikiai matot, girdit ir labai norėčiau, kad bent jau Facebook'e žiūrintis galėtų dabar pasidalinti šią transliaciją. Man tai yra labai svarbus, trumpas laivas. Instagram'e paprašysiu iš jūsų širdelį, nes širdelės Instagram'e pakelia matomumą mūsų laivo. Ir tada Instagram'e supranta, tai čia įdomu, čia reikia parodyti visiems absoliučiai. Nes algoritmas Instagram'o ir Facebook'o, jisai yra žiaurus, jisai yra labai labai žiaurus. Na, jūs matote, tai yra spalio 27 dieną įvykęs vėlgi live streamas, gyva transliacija Vadimo Zizo. Na, jisai visų labai labai prašė iš tiesų, kiek galima labiau ją pasidalinti, paspausti širdutę, sureaguoti, nes pasak jo sudėtinga jam prasimušti ir surinkti didelę auditoriją. Na, vėlgi, kaip jūs matote, 75 reakcijos, 18 komentarų, 4,2 tūkstančiai peržiūrų, tai na, įsivaizduokite, pavyzdžiui, jo kanalas 54 tūkstančiai prenumeratorių, bet jeigu YouTube, bet jeigu jūs pasižiūrėtumėte į video peržiūras, jos yra labai panašios į šias, ką jisai darė šio laivo metu, jis tiesiog pristatė savo projektą, kuris štai čia yra komentare, tai yra self-made, pasižiūrim. Na ir štai, kaip ir sakiau, 117 prenumeratorių. Na ir jūs matote, ta prasme, jūs matote, kiek žmonių ir kaip reaguoja į video. Video yra 600 peržiūrų, na vienas yra 4,4 tūkstančio, tai yra su lietuviu kovotoju, ar ne, bet toliau jūs matote, kad nei vienas video nerenka nei tūkstančio peržiūrų. Ir tiesą pasakius, na iš to, kaip žmonės reaguoja tos video, kiek paspausta patinka ir nepatinka, aš manau, kad Vadimui bus labai sudėtinga, bet svarbiausias turbūt yra dalykas, tai, kad jisai tokius video anksčiau keldavo savo YouTube kanale. Na, jūs matote, kad paskutiniai video, na, pavyzdžiui, apie Floydą Mayweatherį, čia irgi renka 8 tūkstančius. Na, ir matote, kiek žmonių spaudžia patinka ir nepatinka, žymiai daugiau spaudžia nepatinka. Žmogus, aš tiesą sakant, matau, kad net yra išmestų ir ištrintų nemažai video, greičiausiai jis juos tiesiog perkelia į savo naują kanalą, nes jų čia nebėra, bet jūs matote, video renka po 3,5 tūkstančio, tai tiesiog be jokios abejonės žmogus bando minimizuoti savo rizikas, jis pats, Vadimas Zizas, atsieja savo naują kanalą nuo savo vardo, suvokdamas, kiek tas vardas yra toksiškas, ką jau kalbėti apie reklamos užsakovus. Na, jūs patys matėte, kad ten, kur nereikia tik tai kalbėti tuščiai, bet kur galima pasižiūrėti skaičius, jie tikrai nėra tokie įspūdingi. Priešingai, jie rodo, kad na, 20 metai, lyginant su 19 metais, šitiem bičiuliam yra tikrai prastesni, ypač Vadimui Zizui, kalbant apie jo YouTube kanalą. Na, aš nežinau, Romualdas Mačiulis, vėlgi žiūrint į jo finansinę situaciją ir panašiai, tikrai neatrodo kaip multimilionierius su pretenzija tapti milijardieriumi artimiausiu metu, švelniai tariant. Na, aš galbūt irgi pabaigsiu skaičiais. Tiesą pasakius, mano tikslas buvo tiesiog parodyti, kaip jie gyvena, tiesiog šiek tiek papasakoti apie save, nes aš nežinau, galbūt yra žmonių, kurie iš tikrųjų nuklysta pas juos į kažkokias transliacijas gyvas, na ir penktą kartą išgirdę kokią nors nesąmonę pradeda abejoti, ar taip yra iš tikrųjų. Tai aš manau, kad atsakiau į jūsų klausimus, jeigu jūs jų turite, parašykite ir komentaruose, pabendraukime, nėra jokios problemos. Kaip ir sakiau, jūs mane matote
pakankamai dažnai tam, kad galėtumėte, na, tikrai laikyti ranką ant pulso ir žinoti, kas darosi mano gyvenime. Ir aš manau, kad tai yra labai labai gerai, aš labai dėl to džiaugiuosi, nes man tai yra ir tam tikra prasme saugumo garantija, ar ne, kai tiek daug žmonių mane stebi po padidamuoju stiklu ir jeigu ką, irgi aš manau, kad sureaguotų. Bet aš irgi pabaigsiu skaičiais, nes šita gyva transliacija, ar ne, jinai buvo skirta, apie kurią aš daugiausiai kalbėjau, ir ta fotografija buvo reikalinga knygos reklamai. Tai man turbūt keisčiausias dalykas, ką galima kalbėti apie knygą, tai yra bandyti ją pardavinėti, skaičiuojant puslapius, o ypatingai kalbant apie skaičius taip, kaip apie juos kalba Romualdas Mačiulis. Kas iš tikrųjų parodi, kiek yra puslapių žmonėms. Puslapių yra 280, jo, o viso 288, nes dar yra du puslapiai iš šono, ne? Plius viršelis. Ką gali lemti tie du tušti puslapiai, aš nežinau, bet matyt, na, tai pirmiausia rodo jo požiūrį į auditoriją. Tai yra, aš jum parduosiu knygą, kurioje yra ten 284 puslapiai ir dar du tušti puslapiai prieš tai ir po to, tai žinokite, kad jinai yra ne dviem puslapiais storesnė, negu dabar buvo pasakyta. Tai yra kažkokia, nežinau, prieblando zona. Aš tikiuosi, kad iš tos prieblando zonos daugiau žmonių išeina, negu ją patenka. Reikia sušaudyti, šitą reikia į dujų kameras nužudyti, reikia uždusinti, reikia sugriauti, reikia atimti iš jų pinigus. Kodėl jie taip darė? Jie suskaldė tautą, ar ne? Ir dabar yra sunkus laikas, yra sunkus, yra krizė mūsų tautai. Ir tokie žmonės, fašistai, rasistai, jie skaldo mūsų tautą. Tikiuosi, kad jums patiko. Na, tik to aš ir galėjau tikėtis. Šis video į YouTube nekeliauja, jis yra čia. Patreon paskyroje, nežinau, nebent jūs kažkaip ten kitaip sugalvotumėt, man šiaip nėra jokio skirtumo, iš tikrųjų, ar tokie video keliauja YouTube ar ne, man svarbu, kad čia jūs turėtumėte pakankamą unikalaus turinio, kuris, na, suteiktų jų motivaciją iš tikrųjų būti čia ir aš pasistengsiu, kad tokio turinio būtų daugiau. Viskas, tai yra viskas, ką aš jums norėjau pasakyti. Eilinį kartą ačiū labai, kad jūsų dėka aš galiu tokį ir kitokį turinį kurti. Iki. Tiesa yra svarbu.